Sveiki visi, esu Aurelijus, dirbu kompanijoje NFQ, iš kurios biuro realiai ir prezentuoju. Ir aišku, karantinas yra visai įdomus laikotarpis, nes ne tik tai ne visą laiką įmanoma gyvai susitikti miesto laboratorijoje, bet ir kartu tai yra, klikeris neveikia, kartu tai yra ir proga truputį pasikeisti savo išvaizdą. Tai todėl su tokia pradžia aš ir norėčiau gal labiau prisistatyti kaip tiesiog technologijų entuziastas. Ir šiandien nebekalbėti giliai apie tam technines temas, kurias dažnai skaitydavo Vilnius PHP, o pasiimti realią fizinę knygą, kuri man daug pakeitė mąstymo ir bandyti jos pagalba daugiau pakalbėti apie technologijas ir mąstymą ir kaip tie du žodžiai vienas kitam padeda, bei šiaip yra kaip juos galima kitaip pasižiūrėti. Tai mano pranešimas sudarys trys dalis. Tai pirmoji dalis bus skirta tokiai labiau įžangai ir tinkama ne tik programuotojams, nes jie bus paremta tą knygą, kurią perskaičiau, kad tiesiog suprastumėt bendrą idėją. Antra dalis bus jau kupina programuotojų žargono ir ten bus ir PHP kodo, nors ir jis bus labai minimalus ir ne mano rašytas. Ir trečia dalis bus labiau skirta tokiam, kas iš to variantų, nes kaip ir galim pasikeisti savo tą požiūrį, kažkaip pradėti kitaip mąstyti, kitaip galvoti, bet reikia kažkokių greitų būdų, kaip iš tų idėjų pereiti prie praktikos. Tai pradėkime nuo tos pirmos dalies ir eikime nuo labai labai seniai, kai dar prieš 4000 metų buvo pirmieji žmonių pirmtakai. Ir jeigu pasižiūrėtume nuo to laiko iki šių dienų, tai žmonės truputį pasikeitė ir tai, ką žmonės gali padaryti, truputį pasikeitė. Ir tai galima pavadinti, kad tiesiog nuo primityvios civilizacijos nuėjome iki kažkokios geresnės jos versijos, bet jeigu palygintume, kaip žmogus gimsta ir kokia būna jos smegenų struktūra, tai realiai nebuvo tokių didelių skirtumų smegenų struktūroje, kalbant apie vaiko smegenis, palyginus su tuo, kaip mūsų gyvenimas, mąstymas ir dalykai, kuriuos mes galime padaryti, pasikeitė. Ir tada kaip ir kyla toksai savaime suprantamas dalykas, tai sakom, tai va, buvo daug išradimų, buvo naujų technologijų, ar tai ugnis, ar tai elektra, ar tai jau labiau programuotojų žargonų kalbant operacinė sistema, ar ten, nežinau, integrated development environment, kuris keičia, kaip mes dirbame, kaip mes galvojame ir kaip mes galime pasiekti tokių išradimų, kaip aplink žemę besisukanti kosminė stotis. Bet aišku, šie pavyzdžiai yra labiau tokie matomi, akivaizdus, arba kurios tiek per žiniasklaidą, tiek vadovėliuose rašo. Bet yra ir kitos technologijos, kurios yra mažiau matomos ir apie kurias tiesiog mažiau pagalvojame, bet jos padarė lygiai tokio paties dydžio pokytį mūsų gyvenimui. Tai aš kalbėsiu apie tris pavyzdžius. Tai turbūt nieks nepagalvotų, kad tarpai tarp žodžių irgi yra išradimas, arba kaip mūsų mąstymą pakeitė tas laikrodžio tiksėjimas arba tų visų bokštuose esančių laikrodžių dingsėjimas. Ir galiausiai, kodėl multitaskingas atėjo su operacinėm sistemom, pirmiesiems naudotojams atrodė kažkas čia nesąmoningo, kai šiandien galvojame, kad tas viskas yra normaliai. Tai šie trys pavyzdžiai iliustruoja, kaip mūsų smegenis realiai paima informaciją ir ją kažkaip pritaiko, kaip mes pritaikom informaciją taip, kad mums lengviau ją būtų suvokti. Antras pavyzdys kalba apie tai, kaip mes galim perduoti dalykus didesniais kiekiais, nes jos negalime tiesiog visko išsakyti, tai naudojame kažkokias abstrakcijas, ten modelius ar ten šiaip savokas. Ir galiausiai, kaip
mes tą informaciją, kurią perskaitome, arba tas pats mano pranešimas, kurį jūs klausotės, kaip tą informaciją susijęte su savo ankstesnė patirtimi ir kaip pagal tai galite priimti kažkokius sprendimus, įsiminti, ar kaip veikia tai jūsų smegenyse ir šiaip, kaip keičia jūsų visą mąstymą. Tai maždaug pakalbėjome apie tai, kaip keičiasi smegenys arba kaip tiesiog ta visa evoliucija kito. Tai dabar reikime ties kiekvienu tuo pavyzdžiu tų mąstymo technologijų, kurios matomas labiau kaip mąstymo pokytis, o ne kaip kažkoks apčiuopiamas ranka paėmamas dalykas. Tai jeigu kažkas bandytų perskaityti šitą tekstą, turbūt jums greitų metų pradėtų skaudėti galva, bet jeigu pasižiūrėtume senovės graikų raštus, tai būtent toks ir buvo pirmasis raštas ir jie nenaudojo tarpų ir jie nenaudojo tarpų būtent dėl to, kad raštas atsirado kaip nauja kalbos versija. Ir tiesiog žmonės turėjo skaityti garsiai tokį va raidžių kratinį ir taip jiems būdavo kažkiek lengviau suvokti, kas ten yra parašyta. Bet jeigu nori tiesiog bandyti skaityti tai tyliai savo mintise, tai tada smegenys užverda ir kaip kompiuteriuose pradeda ventiliatoriai ūžti, taip smegenys pradeda atsisakinėti suvokti informaciją. Ir tas toks stilius teksto dabar vadinamas scriptura continua. Ir prireikė vis pakankamai daug laiko, kad kažkas tiesiog pabandytų padėti tarpą ir tada įvyko didelis pokytis mūsų mąstymė, kaip mes naudojame tą visą tekstą, tautos rašmenis, kaip ten sakom, raštas yra išradimas, bet niekas nepagalvojom, apie kokį raštą kalbame. Ir kai pradėjom naudoti ten tarpus ar ten kitokius skyrybos ženklus, kurie tiesiog leido ne tik tai žodžius perskaityti fonetinius, nes jeigu yra naujas žodis, tai tiesiog ištari garsiai ir tada suvoki lengviau, bet jeigu yra dažni žodžiai ten koks nors aš, tu, jei ir panašiai, tai tada jos tiesiog akis atpažįsta greitai ir smegenys prisitaiko ir galim greitai skaityti tekstą. Tokiu būdu mes sugebėjom tą informaciją, tuos pavyzdžius, kaip kalbėjo senovės graikai perduoti iki šių dienų, tai išlaikyti, bet kartu mes praradome irgi kažką, ką turėjo senovės žmonės dar prieš rašto atsiradimą. Tai yra, jie neturėjo mokyklų, kuriuose moko rašto, bet jie turėjo savotiškas mokyklas, kuriuose mokė, kaip reikia kalbėti, dainuoti, intonuoti, perteikti emociją taip per garsus, per žodžius, kad jie būtų lengva įsiminti. Ir kai dabar ten kažkokį eilėraštį ar ten dainą, žmonės sako, labai sunku ją įsiminti, kaip ten anksčiau galėdavo visus karių vardus įsiminti, kaip žmonės taip darydavo. Tai realiai yra tai, kad raštas kaip technologija, jį realiai pakeičia smegenis ir mums jau nebelieka vietos tam prisitaikymui, kaip mes naudojam, arba tų žinių, kaip mes perdaudom iš lūpų į lūpas. Tai kai tiesiog tie tarpai tarp žodžių yra ne tik tai išradimas, bet reikėtų labiau tą technologiją traktuoti kaip vieno dalyko pakeitimą į kitą. Tai vietoj to, kad mes optimizuojam informacijos perteikimą garsu ir tai tokį įsiminimą, tai mes dabar optimizuojam informacijos perteikimą raštu su tarpais, kad mes galėtume irgi jį ne tiek įsiminti, bet tiek perduoti. Tai čia yra vienas iš ten tų pavyzdžių, kurie nu, man buvo, kaip perskaičiau knygą, wow, ir šitas dalykas yra technologija. Tai antras iš pavyzdžių, tai yra tiksėjimas arba tas priminimas apie laiką, apie laiko buvimą, kuris atrodo, nu, kaip čia gali būti technologija, kaip čia gali būti, jeigu jokio pokyčio nėra, yra ten koks nors naujas Rolexas, tai čia išradimas, o ten tiksėjimas, tai atrodo visai
nieko ypatingo. Bet reikėtų laiką lyginti taip pat, kaip mes lyginam, tarkim, piešimą ir schemas, žemėlapius ar kitokį per idėjų perteikimą. Nes jeigu pasižiūrėtume senovės žmonės, kurie dar olose paišė dalykus, tai pradžioje būdavo tie piešiniai tik apie tai, kas yra realybėje, ten, ar tai būtų kažkokia medžioklė, ar tai būtų žmonių susiejimas. Ir kuo toliau ėjo, tuo smegenys atsirasdavo vis dėlto technologijos, ar vis, dėlto, ar vis naujos idėjos, pavyzdžiai, kaip galima pavaizduoti kažką abstrakčiau, ne tik piešti tai, ką matome, bet ir piešti tai, ką man, ką suprantame. Ir lygiai tokia pati revoliucija atsirado ir kalbant apie laiką. Tai anksčiau niekas neturėjo tokių laikrodžių, kaip mes turim šiandien. Visi pažiūrėdavo į mėnulį ir sakydavo, va, dabar galima sėti, va, dabar galima kažką daryti susijusią su agrokultūra. Arba ten, jeigu sniegas, tai reiškia, kad tai yra vienoks metų laikas. Buvo jaučiamas cikliškumas, bet niekam nerūpėjo, kad tai būtų tikslu. Ir tik tai nuo krikščionybės laikų atėjo tas poreikis tikslumui, poreikis, kad mišios turėtų būti tik sekmadieniais, kaip turėtų susidėlioti visa eiga po maldų, ir tai buvo aukštinama kaip idealybė, kaip sieksnės pavyzdys. Ir tai tapo savotiška grandinė reakcija, nes tada buvo pradėto statyti bokštai su laikrodžiais, tada pradėjo kurti ir ten tuos rankinius laikrodžius, ir visas gyvenimas virė ties tuo tiksėjimu. Kad ir ką padarytume, eini bažnyčia, tik nori parduoti, tik nori, ten nežinau, su kažko susitikti, ir vėl tas tiksėjimas buvo. Ir tai smegenis labai gerai veikia, nes kad ir ką tu darytum, būdavo tas priminimas, kad yra toks dalykas kaip laikas, yra toks dalykas kaip abstraktus mąstymas, ir nes realiai laiko sąvokos, tai laikas yra sugalvota žmonių sąvoka. Ir tas ėjimas per kartojimus leido atsirasti tokiams sąvokoms kaip produktyvumas, atsirasti tokiams sąvokoms kaip asmeniškumas, nes jeigu sudėlioji savo laiką taip, kaip per tą savo laiko tarpą padarai kažką kito, negu kitas padaro, tai tokiu būdu per kartas mūsų mąstymas irgi buvo ugdomas. Ir tokiu būdu, tarkim, vaikas irgi mato visur ten tuos pavyzdžius, kiek prezentacijos dar liko laiko kalbėti, kiek iki pamokos galo, ir tai leidžia nuo to pirmykščių smegenų, kurios yra lygiai tokios pačios kaip šiandieninio vaiko, pereiti iki tokio, kuris gali galvoti abstrakčiai ir gal netgi prisidėti prie žmonių išsiuntimo į kosmosą. Tai čia buvo antras pavyzdys ten tų intelektualių technologijų. Ir trečias pavyzdys tai yra susijęs su multitaskinimu, arba kaip mes tą informaciją, kurią gaunam, kaip mes ją susijęm su savo senais prisiminimais, ar ten senomis žiniomis, senu mąstymu ir panašiai. Tai turbūt nustepsit, kad kai pirmieji grafinio interfeiso pavyzdžiai, kuriuose parodė, va žiūrėkit, pas mus operacinėje sistemoje galima daryti kelis dalykus vienu metu, kad nors procesorius yra apribotas tiesiog vieno veiksmo, bet galima padaryti, kad ateina elektroninis paštas ir tada jis tiesiog iššoka ir toliau veikia tas pats teksto redaktorius, kaip prieš tai buvo. Turbūt šiandien, jeigu kažką pasakytų, kad turi kompiuterį, kuris negali multitaskint, arba galiu arba pranešimą daryti, arba žiūrėti, kas parašė kokį klausimą į Zoomą, tai sakytų, ne, čia neįmanoma. Bet tais laikais žmonės buvo išmokyti to mąstymo modelį, kurį atnešė knyga, kurį atnešė, kad informaciją priimam tiesiog
iš eilės skaitydami ir iš eilės skaitydami tokiu greičiu, koks jis yra tinkamas mūsų smegenims suvokti. Ir tada, kaip bebūtų keista, mūsų smegenims likdavo resursų, pavadinkim taip, kad jie ne tik tai turėdami vaizdą ir sekdami tas raides, likdavo dar vietos, kad lengviau įsimintų ir iš tos trumposios atminties lengviau pereitų į tą ilgalaikį atmintį. Kai mes, tarkim, turime tą visą multitaskinimą arba tiesiog naršymą po informaciją, tai tada mums kiekvienas naujas dalykas duoda hormonų ar duoda ten kažkokios chemijos, kad mes kažką naują radom, mes kažką išgirdom, kažkas faina, kažkas garsesnio, kažkas įdomesnio ir tada vis skatina mums nukreipti dėmesį visą naują dalyką, kadangi savo mąstymą pajausti yra nelabai įmanoma tiesiogai, tai tas smegenys tiesiog sako, nebeužtenka man vietos įsiminimui, tai aš atiduodu visus resursus, kad galėčiau priimti kažkokį sprendimą. Nes vien jau tas perėjimas nuo teksto skaitimo prie paveikslėlio arba schemos analizės, smegenims irgi yra pakankamai didelis darbas ir jis pakeliui gali tiesiog sakyti, atjungi aš nereikalingus veiksmus, palieku tik tai, kas yra svarbiausia. Tai tokiu būdu tas multitaskinimas yra labai geras, jeigu mes norim tiesiog greitai surasti kažkokią reikiamą informaciją iš didelio kiekio ir ten kažkokį priimti sprendimą, realiai taip, kaip darydavo pirmykščiai žmonės medžiodami arba kai juos medžiodavo, bet tada kenčia tas įsiminimo faktorius, nes, tarkim, kaip pasakoja šitoj knygoj, popieriniai knygoj, tai kai skaitai popierinę knygą, tai tiesiog ji neleidžia tau paspausti nuorodos, neleidžia peršokti mąstymui ir todėl lieki tiesiog tokiu lėtesniu greičiu skaitydamas, įsimindamas ir susėdamas savo seną informaciją su nauja. Tai realiai čia yra tas trečias pavyzdys, apie kurį norėjau pakalbėti. Tai jis parodo, kaip tie visi hormonai arba kaip tos prizai, kai mes gaunam kažkokią naują informaciją, kai mes padarom kažkokią naują dalyką, kai mums išeina žinutė arba kaip angliškai sako, notification, ir tada sako, o, galbūt kažkas naujo, o, galbūt kažkas palaikino, galbūt kažkas per Zoom'ą pakėlė ranką ir sako, va, faina, gera. Tai tas mums kaip ir skatina keistis ir tai skatina perjungti dėmesį ir kartu yra vienas iš būdų, kaip greičiau keičiamas smegenis. Ir galiausiai iš visų šitų trijų pavyzdžių, kuriuos aš paminėjau, ta sritis, kuri visą tai apibendrina, paaiškina ir įrašiusi Google neuroplasticity, rastumėte irgi daug būdų, kaip tie visi dalykai veikia. Tai tiesiog neuroplasticity yra terminas, kuris pasako, kad žmogaus smegenis realiai gali keistis tiek fiziškai, tai reiškia, kad tie neuronai kitaip persijungia ir kad tai keičiasi visą gyvenimą. Tai šioje prezentacijoje aš nedėjau pavyzdžių, kaip ten kokie moksliniai tyrimai yra padaryti, bet manau, kiekvienas savo gyvenime galit prisiminti, kaip jūs mąstyti ir kaip pasaulyje žiūrėjot vaikystėje, mokykloje, darbe arba po kokio kito didelio įvykio. Bet mums turbūt svarbiau ne tik tai tą sąvoką, bet svarbiau yra tai, ką galima su tą sąvoką panaudoti arba ką galima gero išpešti. Tai pirmiausia, reikėjo žinoti, kas yra technologija, kas ji nėra ir aišku, kokia technologija yra geriausia. Tai kaip
Ir su pirmu pavyzdžiu apie tarpus tarp žodžių, aš kalbėjau, kad žmonės prieš raštą tiesiog kalbėdavo. Ir jeigu prisiminsit savo vaikystę, nu, savo vaikystę gal neprisiminsit, bet sakydavo per tuos, tėvai gali paliudyti, kad vaikai kalbos išmoksta tiesiog. Tiesiog klausydamiesi, tiesiog matydami pavyzdžius, galbūt ten kokio filmuką žiūri, galbūt YouTube'o, galbūt, nežinau, šiais laikais kokį žaidimą žaidžia ir tiesiog perpranta kalbą. Tai tam nereikia jokių specialių technologijų, nereikia specialaus mokymo ir tiesiog tai neskauda smegenims. Nes, tarkim, kalbai jau smegenys yra prisitaikiusios per tūkstančius metų ir tai tiesiog veikia. Jeigu palygintume tai su kokiu nors skaitimu, rašymu arba abstrakčiu mąstymu, tai tam reikia pastangų ir daugam galbūt mokyklos ar ten universitetų laikotarpis nebūna pats maloniausias, nes keisti savo smegenis, kai jos realiai nėra pritaikytos, kad veikti tokiu tų būdu yra sudėtinga arba tiesiog ne visą laiką taip malonu. Tai tam reikia kažkokių technologijų, kurios tiesiog tą smegenų keitimąsi palengvintų. Ir kaip bebūtų keista, interneto technologijos ar tiesiog kompiuterinės programos yra vienas iš tų pavyzdžių arba viena iš tų grupių, kuri geriausiai keičia žmogaus smegenis, nes ji turi visus tuos keturias savybės, kurios būtent ir palengvina neuronų persirišimą į kitą variaciją. Tai pirmas dalykas, kad mes technologijas turim visur, tai kaip minėjau su tuo laiku, kad tiksėjimas buvo tiek paprastam gyvenime, tiek religiniam, tiek aukštuomeniai. Taip, dabar kiekvienas turbūt nešiojamės po telefoną ar du, ar ten yra laikrodis, ar kompiuteris, nu, programuotojams tai yra darbo įrankis. Tai antra savybė, kad tie stimulai arba kaip mes jaučiamės ant tuos visus dalykus yra pakankamai intensyvus. Tai mes matome judantį vaizdą, mes girdime, kaip aš jums transliuoju per Zoom'ą visą garsą. Ten galima ten, nežinau, pajausti, kaip šyla ant kelių padėtas kompiuteris, kai kažką kompiliuojate ar panašiai. Tas yra daug, daug tų formų, daug tų pojūčių, per kuriuos ateina žmogaus smegenis ir tai skatina atkreipti labiau dėmesį į tai ir prie to prisitaikyti. Kuo, tarkim, skiriasi nuo, pavadinkim, senesnių technologijų kaip popierinė knyga, ten tie visi svetainės ir programos, tai interaktyvumas. Tai realiai, kai kažką padarome, mes iš karto galim gauti rezultatą ir tai smegenims yra ta terpė, kuri yra sako, kad jo, šitą daiktą reikia mokytis, nes tai labai primena tą situaciją, kai tiesiog ten pos nekmens amžyje bėgi, darai kažką ir tau reikia sužinoti, ar ten tu griūni, ar ten palieti kažką kieto, minkšto ir tai reaguoti. Nu ir galiausiai šiais laikais tie didieji duomenys, ar angliškai big data, arba dirbtinis intelektas jau taip gerai ištobulino kiekvieną programą arba kiekvieną tą puslapį ir mes leidžiame įvairius AB testus arba turime su ilgą sąrašą, kas veikia, kas neveikia, tai žodžiu, taip pripratome prie tos hormonų dozės, kad jau dabar sunku kažką, nežinau, tiesiog manęs klauso, sako to, kur kokie kačiukai, kur koks jokelis, kur koks dar kažkoks, nežinau, cipsėjimas ar kažkas, kas nėra monotoniška, kažkas, kas garsėja, gal kažkas, kas tylėja. Ir tas tie keturi dalykai realiai padaro visas interneto technologijas labai tinkančias
smegenų keitimų arba gerus neuroplastiškumo pavyzdžius. Tai ties šita vieta aš kaip ir užbaigsiu tą dalį, kurią labiausiai rėmėsi šita knyga. Ir ten realiai, jeigu kažkas ar ten per Google Books, ar ten šiaip papinė irgi knygą pasiimsi, tai galėsit plačiau apie šitos pavyzdžius ir šitas idėjas pasiskaityti. Bet pirmą skyrių aš užbaigiau su tuo, kad interneto technologijos arba tos kompiuterinės programos yra tie dalykai, kurie labiausiai keičia mūsų mąstymą ir taip, kaip mes elgiamės ir kaip mes tą informaciją pasiemam. Tai dėl to aš sekančiame skyriuje pabandysiu tas pačias idėjas pasižiūrėti iš to programuotojų gyvenimo, iš PHP programuotojų gyvenimo. Tai jeigu irgi paimsim senesnius laikus, aišku, netokius senus, o tik tai truputį daugiau nei 25 metus, kai buvo sukurta PHP programavimo kalba ir ją, tarkim, palyginsime su naujausia PHP versija arba su naujausiu siūlymu, kaip PHP kalba turėtų būti rašoma, tai jis skiriasi kaip diena ir naktis. Bet kažkodėl ta kaip ir sudėtingesnė šių laikų programavimo kalba yra maloniau, ją maloniau programuoti, negu ten tą 35 metus sukurtą sintaksę. Nes realiai, kai buvo kurta PHP kalba arba 35 metus, tai programavimo kodas buvo daromas toks, arba jis buvo skirtas skaityti taip, kaip buvo skaitomos knygos. Mes turim if, mes turim end if, mes turim for, end for, ir tai tiesiog skaitai iš eilės visą kodą ir tada jį savo galvoje įsimeni, interpretuoji ir darai tą patį, ką darytų popierinės knygos skaitytojas. Bet šiais laikais jau turbūt gavę belekokio kodo iškarpą, mes pirmas dalykas, ką padarom, tai paspaudžiam automatinį formatavimą, kad mums išdėliotų kodą taip, kad jis atrodytų gražiai. Ir mūsų smegenys jau nebeskaito iš eilės, kad tai yra public function, do something, void, print, r, this, filter. Mūsų smegenys labiau žiūri tais vizualiais blokais. Ir kai kalbėjau apie tą rašto atsiradimą, kalbėjau tarpus tarp žodžių, tai programavime realiai mūsų smegenys irgi randa tarpus, bet labiau tokius tarpus tarp blokų, nes kai šiuolaikinio žmogaus smegenys per tą visą naršymą tiesiog perėna, kad labiau lavina ten tų vizualių elementų aptikimą, o ne tiesiog iš eilės skaitimą. Tai todėl mums yra daug lengviau pamatyti ten kažkokią suformatuotą kodą ir pamatyti tą specialius simbolius, mums jau nerūpi, kad tai yra kažkoks ilgas pavadinimas, kuris turi reikšmę, mes naudojamės technologijomis, kurios tiesiog gali jas paaiškinti. Tai toks vienas iš skirtumų, kaip mes pateikėme informaciją, kad ją būtų lengviau mums suvokti, ją lengviau paimti ir naudoti, bet kartu čia nėra kažkoks išradimas, tai yra labiau parodymas, kaip keičiasi mūsų visas mąstymas ir mes nebegalime tiesiog atgal mąstyti. Tai kitas pavyzdys su taip, kaip mes perdodame didelius kiekius informacijos arba kaip savo mąstymą perduoti kitam. Tai dar visose programavimo kalbos arba kalbų pradžioje, tai nežinau, prieš kokių 20-30 metų, tai buvo daug daugiau knygų apie programavimą ir daug mažiau įrankių, kurie ar kompiliuoja, ar kitaip tą programą naudoja. Tai galima buvo išskirti tas programavimo paradigmas arba realiai didžiausius skirtumus, kaip mąstyti apie programas ir kaip jas skirtingai sudėlioti. Ir kai mes pasižiūrime į šiuolaikinės naujienas arba šiuolaikinę rinką, tai dabar
daug labiau kalbama apie tai, kaip kitaip pavadinti kažkokį dalyką. Tai ar PHP kalboje tai yra counter, JavaScript kalboje tai yra length, ar atvygia yra brūkšnys length, ar ten Golang kalboje tai yra len. Ir tokius kalbos pakeitimus arba ten tiesiog sinonimus yra daug lengviau išmokti, nes jie tiesiog mažiau keičia mūsų smegenis ir sakom, va, čia yra kažkas naujo, čia yra kažkas gero, bet tai nebūtinai yra tie dalykai, kurie leis žmonijai tobulėti arba tiesiog išspręs kažkokią kitą problemą. Tai kai sako, aš išmokau naują programavimo kalbą, tai dažniausiai aš sakau, ar tai yra ta pati paradigma, ar tai yra nauja paradigma. Ir tokiu būdu aš klausiu, ar tavo smegenis jau kitaip masto, ar ten tik truputį pasikeitė. Tai realiai, ką galima, tarkim, tokiu būdu daryti, tai kai mes sakom, kad mes išmokstam naują paradigmą, tai reiškia, kad mes skiriam labai daug laiko ir labai daug pastangų, kad pakeisti, kaip mes mastome, kaip mes žiūrime į visas tas problemas ir kaip galime, nežinau, kažką išspręsti, ko neišsprendėme anksčiau. O kitas būdas tai yra tiesiog pakeisti naują pavadinimą ir ten, jeigu įdėsim kokią nors array filter arba array map, tai nebūtinai reiškia, kad mes kitaip mastome apie visą tą programavimo procesą. Tai tą reikėtų irgi visai verta pagalvoti apie tas visas programavimo kalbas arba programavimo įrankius kaip būdą. Aš taip matau problemą arba aš taip galiu pažiūrėti problemą perdavimą kitam žmogui, perdavimą kitam kolegai. Tai va, tai čia buvo kaip ir tas pavyzdys, kad mes per tą kartojimą galime tiesiog arba panašių dalykų priminimą galime perduoti kažkokią abstraktesnę informaciją. Tai trečias pavyzdys, kuris atitiktų ten tą multitaskinimo elementą arba knygų skaitimą ir brausinimą, tai būtų su tai, kaip mes realiai rašome kodą arba kaip mes galime jį interpretuoti ir su savo ankstesnė patirti. Tai nežinau kaip jūs, bet kai man tekdavo kažką nors pataisyti ir serveriuose sukdavosi dokeris su Alpine versija, tai pirmas dalykas, ką aš bandydavau parašyti, tai ieškodavau kažkokio nors normalaus redaktorius, ar tai būtų Nano, ar Vim, ar PHP Stormas, ar galiausiai Bešas. Ir galiausiai, kai suprasdavau, kad ten nieko nėra, ir ten nelabai norėjosi man ten parsisiųsti pusę interneto, ir tada aš vis dar turėjau vilties, kad, nu taip, aš PHP programuotojas, aš galiu parašyti kodą vien iš atminties. Bent jau aš savo asmeniškai galiu pripažinti, kad mano smegenys jau pasikeitė taip, kad aš ant popieriaus PHP kodo, kuris kompiliuotųsi, visada jau nebegaliu parašyti. Tiesiog mano smegenys jau taip prisitaikė, kad tiesiog niežti rankos, kad atsirastų tas raudonas palinkėjimas, kuris man pasakytų, va čia yra sintaksinė klaida, arba ten, kad galėčiau paspausti ant tos klasės deklaracijos ir nueiti ten, kur reikia, kad aš kaip kokioj naršykliai galėčiau šokinėti tą tarp informacijos, kad galėčiau ją kažkaip sužiūrėti. Tiesiog jau nebegaliu aš tų tiesiog skaityti kodo, kai iš eilės man tiesiog smegenis sako, ne, aš jau pripratau prie kitokio mąstymo. Tai va, tai kai mes prieš tai patys galėdavom parašyti ant popieriaus tą visą kodą, tai realiai mes savo smegenis taip pritaikydavom, kad kažkokias problemas mes galėdavom tiesiog apmastyti dar prieš spaudžiant save, dar prieš spaudžiant F5, kaip senais gerais laikais PHP, kai dar nebuvo ten visų
JavaScript perkompiliavimo ir ten sukėlimo per dokerius į serverius ir panašiai, kai tiesiog paspaudė F5 veikia arba neveikia. Tai va, o dabar mes ką daug dažniau darome, tai tiesiog paimame ir esame priklausomi nuo įrankių, esame priklausomi nuo Stack Overflow, nuo Google, nuo kitų paieškos sistemų ir kaip knygoje gražiai iliustravo, tai perėjimas tarp kalbos ir rašto buvo tai, kad ten egiptiečių kažkoks ten didis žmogus ten sako, ne, mums nereikia rašto, nes tada žmonės tiesiog nebegalvos, nebeliks išmintingi, jie negalės ten tų visų idėjų per savo gyvenimo prizmę pritaikyti, suvokti, o tiesiog sakys, va, čia yra teisų, nes čia yra teisybė, čia yra gera, čia taip reikia daryti, nes tai yra Jono ar Petro sakyti. Tai ką tai mums sako, tai kad mes galbūt sunkiau galime rasti tokias užslėptas klaidas ir mes vis labiau rašome ten unit testus, acceptance testus ar ten begalė jų, kad tik tai nereikėtų kodo mąstyti, arba kai anksčiau būdavo tas dark web arba tamsusis internetas ir tai būdavo ten, nežinau, gal toras, gal dar ten kažkokie slapti puslapiai, dabar tas tamsusis internetas yra realiai viskas, kas ko nėra Google'yje. Tai tiesiog tai verčia susimąstyti, kaip mes esam priklausomi ir kaip mūsų ten ta visa mąstymas ir darbas yra priklausomas nuo kitų dalykų. Tai va, tai čia turbūt daviau tokią dozę pamąstymui, turbūt ne viską spėjote suvirškinti ir turbūt dar galbūt virškinsit, bet mano idėja buvo tiesiog duoti kažkiek ten tų pavyzdžių, kad tiesiog pamatė tą patį skirtingą sintaksę, ar pamatė kažkokią paradigmą, ar pamatė, kad kažkokia išėjo nauja biblioteka, naujas karkasas, ar ten dar vienas įrankis, kuris dirbtinio intelekto pagalba gali sugeneruoti kodą už jūs, tai kad tiesiog pagalvotumėt, kiek tai daro įtakos ir jūsų smegenims. Tai va, ir jeigu vis dar mane klausote, galime pereiti į trečią dalį ir trečioje dalyje yra tai, kas pasako, kas iš to. Išgirdau daug visokių pavyzdžių, ten mano smegenis sproksta, bet kas iš to. Tai va, tai pirmas dalykas, ką aš pergalvojęs visą šitą prezentaciją ir visą tą turinį pamąsčiau, tai kalbėsiu, kaip tai turi įtakos tiek mums kaip komandai arba individualiems žmonėms. Po to, kadangi mes būsime vis tiek ir programuotojai, tai kaip tai turi įtakos kitiem ir galiausiai baigsiu su tuo, kaip tai turi įtakos visai žmonijai. Nu, nes reikia kažką įdomesnio papasakoti. Tai va, tai pradėkime nuo to apie komandas. Tai dabar turbūt, kai yra darbo prašymas programuotojams, tai ten būna tiek daug prirašyta, reikia mokėti ten įrankių N ir ten technologijų N ir kuo daugiau mokė, atrodo, to viskas tai yra gerai. Bet retai kada susimastume, kad kiekvienas įrankis, prie kurio esame pripratę arba kurį naudojame ilgai, ateina su savo mąstymo modeliu. Ir kai tiesiog susidurime su kažkokiu kolega, kuris naudoja kitokį įrankį, ten, nežinau, mes sakom, SQL reikia rašyti tik tai ten PHP kodo entičio, ten kažkokiai, nežinau, repozitorijų ir panašiai. O tada ateina iš verslo, sako, nu tai viskas yra Excelis, geriausias įrankis, nu ir ten irgi parašo SQL. Ir tada ten tiesiog būna tų dalykų, kad arba kažkas ateina pripratę dirbti su Vimu ir tada kažkaip nesupranti, kaip jie gali išgyventi be ten kokio PHP stormo. Ir pasirodo, kad jie tiesiog savo tą vardus klasių ar ten metodų yra sudėlioję taip, kad būtų galima juos
juos kažkaip lengviau prisiminti, lengviau tarp jų naviguoti. Tai tiesiog ta visa, tos technologijos ateina irgi su savo mąstymu. Tai kai klausi per darbo pokalbį, ką mėgsti, tai reikėtų gal klausti, kokias technologijas dažniausiai naudoji ir tokiu būdu suprasti, koks yra, tarkim, jo mąstymas arba kaip jis gali reaguoti į vieną ar kitą situaciją. Nes, kaip jau minėjau, ten pradinėse dalyse, tai tos ar internetinės sistemos, ar interaktyvios programos tiesiog kompiuterė yra vieni iš tų dalykų, kurie labiausiai ir greičiausiai keičia mūsų smegenis. Tai todėl verta yra ir taip paklausti maždaug, kaip tu mastai, reiškia, kokias technologijas, kokius įrankius naudoji. Tai va, ir ten kartais suderinimas tų įrankių yra būdas, kaip visiems turėti mažiau galvos skausmo. Tai va, kadangi mes daugumai iš mūsų klausančių jų yra programuotojai arba bent jau prisideda prie sistemų kūrimo, tai kaip mes galime įtakoti ir kitus žmonės ir kaip mes žinodami, kad realiai smegenys gali būti pakeičiamos realiai per savaitę, nes jeigu tiesiog buvo atliktas tyrimas su žmonėm, kurie tiesiog skaitydavo knygas ir su žmonėm, kurie pastoviai naršydavo internetą, tai užteko savaitės po vieną valandą panaršyti internetą ir tada suaktyvėjo jų sprendimo prieimimo smegenų pusrutulis. Tai kai kalbame apie kokį nors rašymą arba skaitymą, tai ten reikia mokslo metų ir ten vidurinės mokyklos, bet kai kalbame apie tas šiuolaikinės internetinės arba interaktyvias technologijas, tai jos labai greitai pakeičia ir pripratina žmonės daryti ir mąstyti kitaip. Tai va, tai grįžtant prie to, ką įprastai mes darome su savo lankytojais, tai su savo lankytojais mes norime padaryti, kad jie būtų laimingi ir tai nuspręsti ne tik iš piršto laužiant, o patikrinti, ko jie iš tikrųjų nori. Tai prastai ten tiesia A-B-tas, tai arba visas metrikos yra tiesiog paimamos iš, ar tai yra naujas naudotojas, ar tai yra iš Lietuvos, iš Vilniaus, iš Vokietijos atėjęs, ar tai yra prisijungęs, ar tai yra atsijungęs, bet retai kada pagalvojam, kad realiai jų elgsena labai priklauso nuo to, kaip jie masto, kaip jie pripratė prie technologijų. Tai vien pagal tai, kaip jie greitai spaudžia, tarkim, nuorodas, jau galime pasakyti, ar tai yra patyręs naršytojas, kuris jau gyvena multitaskinimu ir jam 5 sakiniai yra jau per daug smegenims perskaityti, o jeigu jis ten, tarkim, lietai žiūrinėja, tai galbūt jis yra tas, kuris dar pripratęs visą informaciją imti tolygiai ir dar tais laikais nori labiau įsiminti nuosekliai. Tai jam tie visi grafikai arba peršokimas tarp teksto ir schemos, tarp skirtingų šriftų ir ten skirtingų nuorodų jam kaip tik tą įsiminimą trukdo. Tai pagal tai mes galime tiesiog pritaikyti, personalizuoti mūsų savo svetainės. Tai yra toksai gan egzotinis variantas, bet galbūt tai galėtų būti vienas iš variantų, kurį galima patikrinti. Tai va, ir kalbant apie visą žmoniją, tai aišku, aš ten pakankamai taip nekukliai sakau, bet jeigu pasižiūrėtume į tas kompanijas, kurioms sekasi labiausiai ir apie kurias nelabai žmonės supranta, kodėl jiems tiesiog sekasi, tai jos vis labiau kalba apie tai, kad mąstymas kaip produktyvumas arba padaryti daugiau kiekio arba netgi padaryti tiksliau, gražiau, nebūtinai yra tas dalykas, kurio mes norim.
vis daugiau ateina tas magiškas žodelis inovacijos. Tai daugam tas inovacijos gal ir liktų tiesiog magiškas žodelis, panašiai kaip produktyvumas, bet kai mes pasižiūrime tai per mąstymą arba per tą istorinę prizmę, kaip per laiką atėjo tos produktyvumas ir kaip mes galime pakeisti savo smegenis per įvairius įrankius, per kartojimą ar ten, nežinau, atsiribojimą nuo kažko, tai tada galima būtų pasižiūrėti ir tas kitas technologijas, apie kurias kalba, kad jos tikrai pakeis tiek artimoje arba tolimesnėje ateityje mūsų visų gyvenimą ir ypač programuotojų karjerą. Tai šitų labiau šiandieninių technologijų tai yra vienas pavyzdys yra serverless arba tiesiog nemokėti už resursus, kurių nereikia naudojimui, kurie tiesiog sėdi ir laukia lankytojų. Tai kaip ir pas pavadinimas sako, tai mes tiesiog atsiribojame nuo to serverių savokos ir tada darome viską kitaip. Ir jeigu paimtume analogišką pavyzdį su kvantiniais kompiuteriais, tai ilgą laiką tos kvantinius kompiuterius darė, bet ilgą laiką nepavyko to padaryti vadinamo quantum supremacy, kas yra, kad įrodyti ar parasti tokį pavyzdį, kur kvantinis kompiuteris būtų daug geresnis už šiuolaikinį Intelio arba tranzistoriais paremtą kompiuterį. Ir tai buvo padaryta vien tik dėl to, kad buvo tas algoritmas buvo parašytas visiškai kitaip, mąstant visiškai kitaip, negu buvo, tarkim, įprasta rašyti algoritmus mūsų tam tranzistoriais ar ten elektros impulsais paremtiems kompiuteriams. Nu ir galiausiai, turbūt pasakytumėt, va, yra kūriamos kompanijos ir technologijos kaip Neurolinkas, kur sako, tiesiog susidėsimės laidą į savo smegenis, persipumpuosim visą GitHubą ir kepsim svetainės ir sistemas, viskas čia bus pasaka, tad, žodžiu, programuotojai bus dievai vos, ne. Nes, nu, tiesiog pasiekime viskas labai, labai greitai ir labai efektyviai. Bet jeigu mes tiesiog paimsim ir pasiturėsim dar vieną tik greitesnį Stack Overflow, tai nebūtinai reiškia, kad mes kažką padarysime naudingo. Nes tiesiog mes darysim dar vieną Symfony alternatyvą, mes darysime dar vieną PHP alternatyvą, mes darysime galbūt dar vieną programavimo kvantiniais kompiuteriais alternatyvą, bet nebus ten to šuolio padaryti kažką kito, nes, tarkim, šiuolaikinėje visuomenėje yra labiau įprasta, kad jeigu mes gaunam kažko daugiau, tai reiškia, mes gaunam kažką geriau. O jeigu pasižiūrėtume ten tuos mąstymo visus principus, tai bent jau šitie trys pavyzdžiai kalba labiau apie tai, kaip mums atsiriboti nuo kažko, kad gautume kažką naujo. Tai va, tai su šituo punktu aš kaip ir baigiu savo tą pagrindinę informaciją, arba tiksliau kalbėti apie tuos dalykus, kaip technologijos ir mąstymas, ir kaip į juos pasižiūrėti kitaip. Ir jeigu jums netyčia dabar tokia situacija, kad smegenys tiesiog buf, ir sproksta, tai žinokit, kad tai yra normalu, nes toks ir buvo mano tikslas. Jūsų smegenį šiek tiek pakeisti, kad neuronai truputį kitaip susijungtų. Ir jeigu kažką ir išsinešite šitos prezentacijos, tai pabandykite tai, kad kai norim kažko geresnio, tai mes dažniausiai tiesiog norim kažko daugiau, bet jeigu norim kažko kitokio, tai mums reikėtų kažką apriboti. Tai pabandykite dalykus apriboti ir galbūt tai bus tai, ko jums reikėjo, bet ne tai, ką visi sakė, kad tai yra gerai. Tai dėkui ir laikas klausimams, diskusijoms ar